Visą lūpą, du dantukai asiluose, ar tamsu, ar šviesu, zuikis juokias iš ausų. Jaučiuosi panašiai, kai būdavau mažai ir kiti vaikai ištrenkdavo duris man prieš nosį ir neleisdavo žaisti kartu. Kaip keista ir kaip aš keistai atrodau. Kažkaip keistai ir čia, ir čia. Visi kažkokie keisti. Kodėl aš viena, atrodo, išsirausiu protą savo iš savęs. Visi kalba, kaip baisu ir žiauru sėdėti kalėjime visą gyvenimą. O man atrodo, mes ir sėdim kažkur uždaryti visą gyvenimą. Visą gyvenimą. Aš juk savo galvoju, kas ateis mano galva. Niekas. Vienas. Uždarytas. Visą gyvenimą. Nepadeda man nieks mąstyti, galvoti, jausti, bet čia geriau negalvoti apie tai iš karto toks nerimas dygsta. Labai. Iš vis gal geriau negalvoti tiek daug. Nepatartina. Tai turbūt aš būsiu pikta, pyksiu ant... Aš pyksiu ant savęs turbūt, nes... Taip pat pastaruoju metu labai daug galvoju apie ateitį ir kur studijuot, ką dirbt, ką veikt ir... Turiu daug svajonių ir... Labai stengsiuosi to siekti. Tikiuosi, kad pavyks. Praeitais metais nelabai sau leidau priimti, kad nelabai gerai ten jaučiuosi. Kažkaip bijojau. Bet dabar jau noriu. Čia aš jaučiuosi, lyg negalėčiau būti savimi. Juokinga net kažkaip. Aš pilna nostalgijos. Aš ją gyvenu. Aš gyvenu kvapu, kurį jaučiau bėgdama per pievą. Aš gyvenu jausmu, kai upėje užlipau ant akmenų ir keldavo man į pėdas. Aš gyvenu saulėlydžiu, kurį palydėjau su paskutiniais vaikystės jausmais. Aš gyvenu žodžiais, kuriuos man sakydavo kiti. Aš gyvenu riksmais, kurie skambėdavo mano ausyse. Aš gyvenu su viltim, kurią visada turėjau ir kurią visada alsavau. Mintimis, kurios veda į netikrą realybę ir veiksmais, kurie kažkur nuves. O kas rytoj? Metus nusijo.